ką mes matome dabar, vat, tos kelios greitos pražangos rodo, kad ir pražanga dabar, kad žaidimo ritmas sulėtės, komandos jau po truputėlį pradeda jausti atsakomybę už rezultatą. To beprotiško bėgimo greičio jau turėtume išvysti mažiau. Aš šiaip dar grįžtant prie Abrineso pražangos, ji buvo trečioji šiam krepšininkui, du Barcelonos žaidėjai, jis ir Ezonija prasižengė po tris kartus.